Ten tam tikru momentu autobusas vat, bus vat, už stotelę, kur taranas dabar važiuoja. Kad čia padėjo dainiukas. Niekas neneš, važiuok. Važiuok svarbu ant tų, neužlip į panų, kur išplinta, kad jie tam labai aukšti. Ir neskubė. Aš nežinau, kur šitas kalnas. Taip, pana, palėtintojas yra... Jau jungtas buvo. A, jau buvo, į priekį čia. Čia svarbu neskubėk, tai esmė to viso šokčio įmose. Čia daugiau tai nieko nėra. Neskubėk, neskubėk, jau skubėk. Ir jeigu virsim, tai virsim į tą pusę, nes nemėgstu pliuchą į tą vandenį. Ir čia kažkaip tai neįkartaunam. Tam tomu paaiškinau, kad jeigu klipti įvyginėjai su paėjus, mažiausiai du kartus turi piptelį. Tai yra ta vieta stambiausia už kovaikytis. Matys patyręs humoristas, ne tik du, kad atsargiai čia toks aštrus atmokė. Jo, bet mes palengvą jį pravažiuosim. Nes čia gali būti ir baigsis gerbės. Bent jau viskas eina į tai. Tai aš kaip suprantu, mes jau dabar pradedam kilti kalnam. Hebrite, viskas eina į tai, kad šitas kelias turi baigtis, nes taip negali būti blogai. Čia vos nežausa šitas, čia tas lapis. Va, mes jie praeisim, pro šoną mes praeisim. Kažkodėl užgesu. Jo, čia negerai, šiandien dabar jungiau, bet šiandien rytoj jungs jau gerai. Ne, tai rytoj gali būti neslapti, jeigu taip junginėsi į kalną važiuojam. Bet aš taip junginėsiu. Ką norės vietoj kur? Neskubėk čia, svarbiausia. Tiesiog jėdėš, dar čia būdėš. Grančiai rūkui skiriam šitą dainą. Ir į tą akmenį svarbu. Nu, autobusas važiavo čia nais prieš 24 metus, tai mes pravažiuosim. Ką čia padaryti, kad būtų lengviau? Ja, tai labai važiuok, nes visi tie, mes nebaisu, kad visi apdavom. Tai faktas, bet galbūt pasukti į kairę labiau. Ne, neverta, tai viskas gerai, nes į kairę pasukti gali būti ten blogiau. Jau per greitį važiavai.
nieko čia nėra. Šitą pakilimą, man atrodo, aš atsimenu, 7 metais mes čia kilom į tragedinę bazę. Man atrodo, kad tas čia pakilimas. Mes atvažiuosim į tragedinę bazę per tą vietą, kur tik iš tarp medžių ir jinai iškils. Ir į šitą vietą gervinomės. Kodėl? Nu, nes neužvažiavom. Čia va? Visi gervinomės. Nu kaip, visi ne visi. Tai čia ar ten toliau? Čia, čia, iš karto kur bus toj. Kodėl? Sorry, ne, net ne, ne, čia ne ta vieta. Tai gerai susimokome, važiuom. O tai kojas taip smarkimas kojas, kad tipo ne, ne? Vis dar nesumokėjom. A, kaina, kaina kelia. Ant tokių kalniukų, jis yra šūstras. Bet tu pasitrauk, kad nepervažiuotume. Tomai, tu pasitrauk, kad nepervažiuotume. Jaukauju. Gazas, dugnas. Laikyk gazą. Laikyk gazą. Laikyk gazą dugną. Laikyk gazą. Ką laikyk? Tai, nu, tu, su. Tai gerai, nu, nieko tokio šio. Mūsų užtems gerai. Nu, tu pasirysi. Pastrigau. Nu, ką padarysi, pastrigau. Panašiu, tu užtems mus. Ne, nesitreniruojam, geriau kabink tą trosą. Davai, užtempk ir kas nors. Tai kabink trosą, pasimk tą aulą. Linai! Linai, ką ten veiki? Hebrytė, atvažiuokit pagelbėt, Linas palūžo. Mayday, mayday. Tai ko tu netraukai, kas yra, mėgoj? Į tą pusę, nes tu geriau atvirkščiai prilaikyk. Atvirkščiai prilaikyk iš tos pusės, samurajas virsta į tą pusę. Tu gali į tą pusę versi samurajų. Iš anos pusės, iš to, kad šlaito. Aš samurajus tikrai nepersiu. Nu tai gerai, bet prilaikyk, nes jis virsta ir pats be tavęs. Tai jau kaip ir važiuojam, gali atjungti. Pasuksi didesnė, bus tokia pėlelė. Stovės toks stovelis. Tai pro tą stovelį
Ти положил лишь, не? Ты хуже было. Supranto che però gero. Questo modo non so. Direi che si fa piano. Questo è solo la sgirdi, girdi. A cavolo ci cade su un po' sacchiccio. E no che fica da. Mi sei cata. Ir aš vežiai. O, žiūrėk, kokia nebazė gasinai. Tai mes jau kiek ir matome... Ir mes į bazę dabar į tą kalbą kilo. Ne, ne. Pradžiai mes pakils to, kol rastėm nusukimą į dešinę. Bet ant kalno čia bus. Kokia, jau. Vėl dėti kalno neimės. Bet šitas šlaitas pilnai nušylės, o anas snieguotas. Dėl to, kad čia yra pietinė pusė. Ir būtų įdomu visai nusileisti per tą snieguotą pusę. Tai, jo, sąjai. Bet pasada būna, kad mes nepakilom iki jo. Tai ko čia nepakilti? Čia ne tas kalnas, kurį mes ten matėm. Aha. Čia dar tai taip, tas. Nu, to kalno pradžia. Čia to kalno pusbrolis? Jo, tam pusbrolis. Ir čia dabar mes suksime dešinę, važiuosim į rakendę bazę. Ir visai nekilsim per šitą kalną. Nu paskui kilsim, ar ne? Nu, tai čia galėsim treniruotis, kaip ir nori galėsim treniruotis. Čia vienintelis kelias į rakendę bazę, va toksai, va? Jo. Tai kaip jis atisvildas čia važinėjo? Nu, tokiu čia blogai važinėjo. Mano, čia kolegija. Ну, простись, простись, как бы. Александр, у нас он такой макал. Шепче, шепче. Nuotraukai čia būtų, gerai, jeigu sustotų. Ja, pačia, kaip pažiūrė, galva. Ten nieko, ten nebus. Čia buvo pats rimčiausias pakilimas, tai čia. Aš suprantu, bet ten va, toks... Šiaip pažiūrė, tai sveiksta. Tai gerai, tai bus sveiksta.
Mes tiesiai dabar? Jo, tai raketų bazė. Čia yra visos kelionės tikslas, raketų bazė. Kurią tu matai dabar iš akis. Tai važiuok kaip nori, bet į ją nuvažiuok. Tai rytoj galėsim nebevažiuoti, taip supratau. Tai jau praktiškai taip. Žiūrėk, čia fragas prieki. Kažkas tai kelias baigys. Važiuok keliu. Nesukti tą fragą. Nesukti tą griovį. Tiesiog važiuok. Viskas čia gerai. Podlasku, kaip sako, tai reiškia pažalstu. Ką paklausti? Ne, nieko nereikia paklausti. Jeigu podlasku, reiškia pažalstu. Vėl tas su drėdais dar planas. Jie tik dabar čia atėjo. Ir dar arklį kūrė, ar kas ten daro? Ne, tu neškiu bėgti, tu čia galim suversti. Bet aš suprantu. Tai va, neskubėk. Skirgiai, važiuojam. Tai kur važiuojam? Reikėtų mums dabar jau į dešinę, aš manau, kad važiuoti. Ne. Viskas čia gerai. Tai nereikėjo čia važiuoti. Tai bus gerai. Nu, bet tiek to, irgi nieko blogo. Žiūrėk, jau sėklą koks tai. Du, stok, aš jį nufotkinsiu. Tai aš jau bus. Nežinau, čia jau nebejaukinga. Mums reikia, kad atitemptų kažkas į tą pusę. Nu, tai aš jau jį nufotkinau, viskas čia gerai. Mums reikia, kad atitemptų į tą pusę, mes klausim, jau remiasi viskas. Čia praeis, viskas gerai čia bus. Kas to praeis? Viskas čia gerai. Matai, kad viskas čia gerai, nieks nieką. Suksiu kitą pusę, suksiu vairą. Viskas tai slidėti, dabar suki kitą pusę. Normalu. A tu bijoji. Taigi, kad su džipo virst, reikia žinot, kaip tai gali virst. Kol kas dar mums nebuvo to, kad galėtų virst. Lina, jau buvo, ten ratas buvo tikrai pasikėlęs. Nieko tai nebuvo dar. Patikėk man ir. Aš irgi ne visas žalis esu, bet džiparas. Taigi mes čia eisim, pažiūrėk, visi stovi, laukia mūsų. Žiūrėk, kur sustoja. Suk čia į kairę, tu į dešinę. Ir dabar ten važiuojam į viršų. Dešinę. Nekils be centrego, taigi į stačią sieną, nevažiuosim, nurojus. Dabar kils. Aš čia kilom to pačiu keliu? Jo. Ir leidžiantis atrodo biškai baisiau, ne? Jo. Man tai reikia.
bet čia nebuvo dar baisiausia vieta. Pakelimo. Nu čia, kas kad aplinkui medžiai, tai nelabai matai, kad čia kas Palikę, ne? Gerai čia yra. Samurajus nebūtų samurajus, jis nebūtų praėjęs. Taip jau mes labai atsargiai jai nešimtas.